Aš pasislinksiu į dešinę, kadangi man nemalonu už nugaros matyti raudoną mėlynas spalvas, kaip Lavrovas. Aš noriu, kad už nugaros būtų Lietuvos trispalvė. Ir aš kalbėsiu tik apie vieną fragmentą, apie klimato kaitos kontrolės įstatymą. Aš galvoju, nuo kuo mes užsiimam. Mums nereikia svarstyti tokių įstatymų keitimų, mums reikia galvoti, kaip juos panaikinti lauk. Kodėl tokius projektus mes svarstom ir tuo užsimam? Europos Sąjunga išmeta 6% pasaulio išmetamųjų dujų. 6%. Mes tuos 6% reguliuodami tikimės paveikti klimato kaitą. Sutikime, čia panašu į anekdotą. Visų tų klimato kaitos kontrolių rezultatas per paskutinius 35 metus Europos Sąjunga sumažino dujų emisijas 35%. Cituoju Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinę saugumo strategiją. Nuo 1992 iki šios dienos Europos Sąjungos BVP dalis pasaulio BVP sumažėjo nuo 25 iki 14%. Kitaip sakant, tokie klimato kaitos įstatymai yra ne klimato kaitos įstatymai, o Europos deindustrializacijos įstatymai. Iš to laimi tik BRICS valstybės. Pasižiūrėkime į žinyną, kas daugiausiai išmeta dujų pasaulyje. Ir bus aišku, kas laimi nuo tokių įstatymų. Tai didžiausias laimėtojas yra Kinija, 30%, Jungtinės Amerikos valstijos 8%, Indija 8% ir Rusija 5%. Štai kam dirba tokie įstatymai. Aš siūlau susilaikyti nuo visų klimato kontrolės nesąmonių, mesti į šiukšlyną ir netęsti tų projektų nagrinėjimo, kuriuos parengė neaišku kas ir neaišku kokiu. Seimo narys Jankūnas, mokslų daktaras, partijos Tautos ir Teisingumo sąjunga pirmininkas, iš tikrųjų, man labiausiai patiko ta pradinė frazė, kad jis nenori stovėti ant tos mirgų marga, reiškia, sienos fone, kur susimaišo ten kažkokios vėliavos. Mūsų Seimas dar nepavirto į Ukrainos radą, todėl ten turėtų realiai kabėti garbinga Lietuvos trispalvė, o ne kažkokia mešankė, mišinys, juolab, kad Ukrainos delegacijos nėra. Užsienio valstybių kabinimo įstatymas yra vėliavos įstatymas ir ten parašyta, kad užsienio valstybės vėliava gali kabėti tik tai, kai toj įstaigoj ar organizacijai vieši tos užsienio valstybės delegacija. Tai čia ir įstatymo pažeidimas. Seimas, kuris pats leidžia įstatymus, pats pažeidinėja įstatymą ir tą įsikibę to įstatymo pažeidimo laikosi jau seniai ir mano galva turėtų arba išsiskirstyti, nes jie patys priiminėja įstatymus, kuriuos pažinėja, arba tiesiog, pasielgti principingai ir baigti šitą klaunadą, realiai klaunadą. Bet Seimo narys, taip, jis subtiliai kažkaip tai įvardino visą šitą procesą ir dar ką pasakė tiesą, beje pakartojęs Trumpo žodžius, kad visas tas žaliasis kursas tai yra visiška afera, griaunanti valstybių pramonę, griaunanti valstybių ekonomikas ir reikia tą cirką vieną kartą baigti.